Labai diena visiems susirinkusiems. Labai diena mūsų Respublikos savaitraščio šeštadieniams skaitytojams. Tie, kurie skaitys mūsų apskrito stalo diskusiją, autorinė Marija, tie, kurie žiūrės internete. Ir šiandien mūsų apskrito stalo svečiai, tai nuo manęs tada iš karto į kairę Lietuvos Respublikos Seimo narys Artūras Skardžius, Lietuvos Respublikos Seimo narys. Ponas Urbšys, šitas nepriklausomybės akto signataras, aš žiūriu, ar gerai pavardę sudėjau, Audrius Rudys, ir filosofas, ne filosofas, bet profesorius, universiteto dėstytas, kuris kaip tik daug konstitucinė teisė domėjasi, gerbiamas Vytautas Daujotas. Tai iš tikrųjų solidi kompanija, matom, ir tikrai turim tokį temą, kuri viena per kitaip dabar, bet šiuo laikotarpiu labai toli pasidarė, kada grįžtame visuomenei prie to. Ką tik tai turėjom prieš, mes dabar esam čia savaitį praėjęs po pirmo rinkimų turo, kada buvo referendumai vyko, tai du referendumai dėl dvigubos pilietybės, taip pat dėl Seimo narių mažinimo, jie vyko. Ir tiesiog yra noras va, tiesiog su žmonėm, kurie tikrai stovi arčiau Dievo, arčiau daug domėjasi tie dalykai. Kyla klausimas, ar iš viso Lietuvoje gali vykti referendumus. Na, čia vat, turim gerbiamą Artūrą, kuris kaip tik vadovavo vienam referendumui, kuris pasibaigė taip, kad jisai įvyko. Čia turbūt vienintelis ar du pas mus buvo tokie. Sunkiai įvyko. Per 12 ar 14 referendumų. Ir nu, natūraliai kyla, aš jau nekalbu apie tų turinį referendumų, ką jie ten lėmė ar vienašiai, bet ar ne per aukštai užkalta kiek kartelė. Štai vat, gerbiamas Audris yra, kada pirmasis Seimas kūrė konstituciją, kada įvedė šitą, aš suprantu, kad tuo metu buvo tam tikros, sakykime, baimės, gal taip įvardin, kad turėjau tada autonomijas ir šitų vadinamų lenkiškų rajonų, su rusakalbiais, kad galbūt iškelta kartelė, kad tas referendumas niekad neįvyktų. Bet aš taip praėjo 30 metų beveik nepriklausomos Lietuvos ir žiūrim, ar ne per aukštai užsikėlėm tą kartelę. Tai gerbiamas Artūrai, jūsų akim žiūrint, kas vyksta ir, sakykim, jūsų tas vadovavimas referendumas, kuris tada dėl mūsų narystės Europos Sąjungoje įvyko Lietuvoje, vis tik tai kaip pavyko dasiekti tada ir kodėl jūsų manimo dabar neįvyksta. Na, kalbant apie referendumas, tai turbūt Lietuvoje nieko turbūt išskirtinio nėra, lyginant su kitomis pasaulio ir Europos Sąjungos valstybėmis, tai kartelės panašiai visur yra tokios pat, kad turi pusė balso teisę turinčių piliečių ateiti balsuoti ir tik tais ta kartelė yra skirtingose valstybėse, mūsų valstybėje taip pat dėl kai kurių konstitucijos straipsnių yra skirtingos kartelės aukštis, tai yra 50 plus 1, tai yra, kad nuo pusė balso teisę turinčių asmenų pasisakytų, daugiau negu pusė pasisakytų už, ateitų tada dalyvauti ir pasisakytų na, tuo klausimu už arba prieš, kaip yra formuluojamas klausimas, tai kito klausimo turbūt ir nėra, taip arba ne. Tai yra referendumo klausimas, tai yra tokia demokratijos išraiškos forma, tai yra ne tik per atstovavimo valdžią, bet ir tiesioginėse referendumuose su piliečiais. Tai pas mus vis dėlto, aš bent jau priskaičiau 14 referendumų su dviem pastaraisiais vykusių, tai 9 referendumuose atėjo daugiau negu 50% turinčių balso teisę, 9. Iš pastarųjų referendumų taip pat dalyvavo daugiau negu pusė, tai dėl 12 konstitucijos straipsnio vykusio dabar būtent gegužės 12 dieną dėl dvigubos pilietybės. Na ir prieš tai mes turime įvykusius referendumus, tai yra 5-6 referendumus įvyko, jo, kur pasisakė būtent taip arba ne, tai ne klausimas buvo formuluojamas 2 metų dėl referendumą dėl naujosios atominės elektrinės statybos, kur būtent 62% pasisakė, kad ne referendume. Kiti referendumai dėl Europos Sąjungos narystės gegužės 3 dieną 2003 metais įvyko taip, aišku, pirmasis tai referendumas dėl nepriklausomybės, antrasis dėl sovietų kariuomenės išvedimo, trečiasis dėl konstitucijos.
tai ketvirtasis dėl stojimo Europos Sąjungą ir penktasis dėl atominės elektrinės. Ar mums reikalinga nauja ar ne. Todėl sakyti, kad piliečiai nesinaudoja šio instrumentų būtų galbūt visai nelabai teisinga. Na, o kalbant apie 2003 metų referendumą dėl stojimo Europos Sąjungą, tai man teko garbė būti referendumo iniciatyvinės grupės pirmininku, tai yra Seimo narių grupė, kuri inicijuoja referendumą, po to teko su gerbiamu Artūru Paulausku vadovauti šiam referendumo rinkiminiam štabui, visai agitacinei kampanijai dėl stojimo Europos Sąjungą. Tai mes turėjome liūdną patirtį. Sakyčiau, referendumas vyko 2 dienas, kadangi tai gegužės mėnuo ir būtent gegužės 10-11 dienomis vyko 2003 metais, tai pirmą dieną mes sulaukėme labai aktyvaus dalyvių skaičiaus ir tada be abejo teko koreguoti galbūt tą veiksmus, buvo kvietę iškilus Lietuvos žmonės, pradedant prezidentu Adamkumi, kadangi tuo metu Lietuvos Respublikos prezidento pareigas ėjo Rolandas Paksas, tai gerbiamas Adamkus galėjo aktyviai agituoti, žinomi meno kultūros veikėjai, turėjome, na, sakykime, tokią tiesioginę studiją Lietuvos televizijos įrengtą Seime. Tad būtent bėgant šia eilute buvo transliuojama, kaip kiek atėjo referendumo žmonių, tai vis dėlto antrą dieną pavyko galų gale sukviesti 63% su trupučiu, iš viso 1 672 000 iš 2 638 000. Tai atėję be abejo pasisakė taip, tai iš atėjusių 809 95 dešimtosios procentų pasisakė. Tad čia svarbiausia perėti tą kartelę, tai tiek mano asmeninė patirtis, tiek, na, sakykime, tiek turbūt vėliau gal pakalbėsime, kas dedasi kitur. Dėvė šitas, ačiū gerbiamas Artūrai, tik tai čia man atrodo, kad turbūt kolegos eikintis prie stalo apie tą agitaciją referendumą, nes kitais, kitą kartą ne valdžios inicijuotais. Tai čia man iš karto pirmas klausimas kyla, kad čia reikėtų atkreipti, kaip atsirado žmonių grupė, kurie surinko parašus ir bandė dėl Lietuvos žemės nepardavimo, faktiškai neribojama buvo labai agitacija. Tai čia dar viena tema klausimams, neprisėdinti prie šito stalo. Gerbiamas Povilai, vat įvyko šitie du referendumai ir vat pasakysiu savo tokį pastebėjimą, kad vienas dalykas, kuris referendumas, kuris buvo dėl dvigubos pilietybės, tai aš nežinau, kelis kartus perskaičiau. Neskaitau, kad labai esu smarkiai raštingas, bet tikrai yra ir galbūt, nu, nesupratau. Tekstas taip sumaltas, kad aš nežinau, kokiu teisininku reikia, kad suprastum, apie ką ten kalba. Vienas pastebėjimas. Antras tas loginis netitikimas vis tik tų abiejų referendumų. Mes jau prieš tai, bet esam, kaip tik vieną pokalbį turėjom, kalbėjom apie tas valdžios viešųjų ryšių akcijas. Man buvo labai panašu, kad kažkaip atkreipti dėmesį, kad iš vienos pusės mes mažinam Seimo narių skaičių, čia būtų atskira šeima, tai atskira tema reikia tą daryti, ar ne, nes Lietuva išsivaikšto argumentas. Iš kitos pusės, kitų referendumų mes bandom padaryti, kad Lietuvos pilietybė gavę žmonės ir tai ten su, vėl atskira ten yra, mes turėsim 4 milijonus. Nu, tas va loginis netitikimas vienas su kitu buvo labai aiškus. Antras, aš niekaip nesupratau, pavyzdžiui, dar apribojimo, jeigu aš lietuvis vienai per kitaip dirbu kažkur tai Rusijoje 10 metų, aš jos tos pilietybės negausiu. Bet jeigu gaunu Amerikoje, aš pats būdamas, va ten aš gausiu. Nu, šitie dalykai irgi buvo, nežinau, man sakau, daug klausukų kėlė, bet pačio berdėkės. Na, iš tikrųjų, referendumas yra aukščiausios tautos valios išraiška. Bet mes turime užduoti savo klausimą, kiek ta aukščiausio tautos valios išraiška manipuliuoja politikai. Kiek tai yra natūrali tautos valia ir kiek jinai yra kontroliuojama ta tautos valia. Tai net irgi, kur buvo užsiminta dėl Europos Sąjungos referendumo, tai aš turėčiau priminti, kas vyko. Nes, sakykime, dėl
referendumu yra, buvo aiškiai išdėstyti, kuriais gausimais yra rengiami privalomi referendumai, referendumų įstatymą. Taip? Ir ten be sakykime, konstitucijos pirmojo straipsnio nuostatų, kai kurių pirmo skirsnio, kai kurių kitų skirsnio, ten buvo dar išskirta dėl Lietuvos Respublikos dalyvavimo tarptautinės organizacijoje, jeigu šis dalyvavimas yra susijęs su Lietuvos valstybės organų kompetencijos dalinio perdavimu tarptautinių organizacijų institucijoms ar jų jurisdikcijai. Išvertus į žmonių kalbą, tai reiškia, kad yra galima dalį suverenių teisių perduoti tarptautiniam subjektui. Tai čia būtent šitas straipsnis lietė Europos Sąjungą. Ką darė politikai? Politikai irgi baimindamėsi, kad gali būti tai, kad tauta gali nenorėti atiduoti suverenių teisių savo, tai tada jie priėmė pataisą, kad būtent šitam straipsniui taip galioja, kad laikoma priimtų, jeigu tam pritarė daugiau kaip pusė piliečių dalyvavusių referendume, bet ne mažiau vieną trečdalį. Ta prasme, jie nustatė ribas ir nuleido kartelę, kad dar labiau, sakykime, priartinti įstatymo nuostat prie norimo rezultato. Tai aš jau nekalbu tas, kas vyko per dvi dienas. Tai jeigu dabar, sakykime, yra įstatymai, kurie draudžia, nu, jeigu politikas įteiks vienai kokių 6 eurų šratinuką rinkimų dieną, tai laikysis rinkėjo papirkinėjimas. O tada mes ką mes prisiminkime? Skalbimo milteliai, bambaliai, lipdukai iš parduotuvio, nu, tą pasmetinį parduotuvę, kad aš balsavau už dalyvau referendume, to gauni, reiškia, kaip pasakyti, pigesnę kainą įsigyti miltelių ir alaus. Bet neklausiu, už ką mes yra. Tai, ne, bet tai neina kalba. Visi supranta to žaidimo esmę. Ir o tas manipuliavimas, sakykime, tais žemaisiais socialiniais refleksais, man atrodo, diskredituoja patį referendumą kaip aukščiausio tautos valios išraišką. Jeigu mes kalbame dabar apie tuos referendumus, kurie buvo organizuojami, ar dėl daugybinės pilietybės, ar dėl Seimo narių skaičiaus mažinimo. Tai aš galiu pacituoti, tai 17-ais, arba priminti, galiu priminti. Ramūnas Karbauskis 17 metų, balandžio 25 dieną, viešai pareiškė, kad jokių būdų referendumo negalima dubliuoti su rinkimus, nes žmonės pavargsta nuo rinkimų. O ką jie padarė atėjant prezidentų rinkimams? Jie būtent viską padarė, kad daugybinės pilietybės referendumas būtų priklijuotas prie šitų rinkimų. Negana to, kai iš tikrųjų pradėjo aiškėti, gal to entuziazmo nėra tiek daug, kiek norėtųsi, tai 18 metais, rugpjūčio mėnesį, pranckietis, Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis atvirai sako, kad būtina pradėti skatinti gyventojų susidomėjimo dvigubos pilietybės klausimą, o tai padaryti padėtų ir papildomas referendumas dėl parlamentarų skaičius mažinimo. Mes matome tai, kad referendumas pats gimsta kaip, suformuot kaip masalą papildomą tam, kad pritraukti rinkėjų. Kas ir dar kas įdomiausia, tai kai debatuose teko dalyvauti dėl Seimo narių mažinimų, priešai stovė Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos frakcijos atstovai, ir kai jau paklausė, gerai, jūs inicijuojate Seimo narių mažinimą, tarkim, kad aš esu už tą Seimo narių mažinimą, aš manau, kad valstybė nesugriūtų. Svarbiausia ne kiekybė, o kokybė. Bet kai aš jau paklausiu, gerai, o tai kokia bus rinkimų sistema į Seimą? Ir jie pradeda mikčioti. Ir man keista, nes tas pats Karbauskis dar 15 metais, spalio mėnesį, pasakė, kad Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga nuosekliai pasisako, jog Lietuvoje reikia mažinti Seimo narių skaičių ir visus juos rinkti tiesiog. Tai jeigu iš tikro jie nuoširdžiai būtų norėję sumažinti Seimo narius, jie ten nedvejodami būtų pasakę tiesioginiai Seimo rinkimai vien tik vienmandatinės apygardos. Bet kadangi sugalvotas kaip masalas, tai jie bando atidaryti Pandoros skrynią ir jeigu būtų piliečiai, būtų įvykęs tas referendumas dėl Seimo narių mažinimo,
būtų gavęs galbūt atvirkštinis procesas, nes Seime dominuoja politinė valia tokia, kad iš viso mažinti vienmandatininkus, kiek galima labiau įteisinti sąrašinę sistemą, nes jinai yra paranki būtent partinių nukulatūrai. Tai todėl ir mes matome šitą rezultatą. Dar norėjau čia atkreipti dėmesį, sakykime, į tuos skaičius referendumų. Daugelį atvejų mes dabar skaičiuojame, kurie balsavo už, kurie prieš. Bet aš vis dėlto siūlyčiau atkreipti dėmesį į skaičių tų asmenų, kurie dalyvavo tą dieną prezidento rinkimuose ir jie tada tą pačią dieną, tą pačią momentą, jie turėjo gauti du biuletenius referendumų. Ir noriu atkreipti dėmesį. Tai jeigu prezidento rinkimuose dalyvavo 57,37% rinkėjų, dėl daugybinės pilietybės jau dalyvauja paima biuletenius 53,16. Dėl Seimo narių mažinimo 47,79. Tai, jeigu dėl daugybinės pilietybės, tai 104,5 tūkstančio rinkėjų, jie, nepanaudoja biuletenio. Dėl Seimo narių sumažinimo skaičius dar gražesnis, 238 tūkstančiai, tai yra 9,58%. Dėl čia reikėtų, atsiprašau, vieną dalyką, kad šalies prezidentė Dalia Grybauskaitė netgi neima to biuletenio. Jo, net, viskas sako, bet mes visi, mes ką turime tai, šitie, kurie nepanaudoja biuletenio, jie išreiškia savo politinę poziciją. Ir jeigu dėl daugybinės pilietybės, dabar sakoma, žinote, tikrai daug pasisakė už 956,564. Bet prieš balsavusių, prieš, tai yra 337,504, mes turime pridėti 104,555, kurie nepanaudojo biuletenio. Ir tie, kurie sugadino, tai yra 28,063, viso sudėjus su balsavus prieš, su nepanaudotais biuleteniais sugadintais, mes turime 470,122 tūkstančius. Įspūdingas skaičius, lyginant su 9, tai yra daugiau negu vienas trečdalis žmonių išreiškia savo politinę poziciją. Turėsim dar antrą ratą. Tai todėl yra tai, kad jeigu mes kalbame apie manipuliavimą, būtent siekiant siūrų politinių interesų, tai man atrodo, šitas referendumas tai buvo klasikinis pavyzdys. Ir ką padarė valstiečiai? Jie su dvigubo daugybinės pilietybės referendumų inicijavo didesnį rinkėjų aktyvumą. Taip, jų atėjo daugiau, sakykime, negu įprasta prezidento rinkimuose, kažkur tai 5,14%, tai yra virš 93 tūkstančių. Kas išėjo iš tų balsavusių? Didesnė dalis, kuri atėjo balsuoti užsienyje, jie balsavo už ką? Už Šimonytę ir Nausėdą. Ta prasme, valstiečiai savo dėl trumparegiškumo inicijavo aktyvumą to elektorato, kuris nukirto jų kandidatą ir neleido jam papūsti jų antratų. Gerai, šitas tik tai pastebėjimas publikui, kada 2004 metais susikūrė, dalyvavo rinkimuose, naujai susikūrusią darbo partiją ir Viktoras Uspaskich siūlė, kad tokį siūlymą turėjo, kad rimti iš vienmandačių, tai tai buvo tik tai naikinti kartinius sąrašus, buvo įvardinta kaip tam tikra grėsmė nacionaliniam saugumui, nes vienmandą tik lengviau nupirkti, tu gali surinkti. Bet kokiu atveju šitai, gerbiamas Audriau, jūs įsiekvat, stovėjot prie mūsų valstybės, sakykime, įkūrimo, kaip signataras dalyvavot, pat jūsų matymai kaip signatarų referendumus. Ir turim to menį, kad va, kaip vyksta Lietuvoje, turim tokią Šveicariją, kur neatsidaltos įkmenį referendumų yra įstatymas, kad gali kažkokį tai dalyką ten, kada ta bendruomenė pritarė, nepritarė, ten įvairiai su statybom, su jais, Tai nebejoju, kad referendumo aukštas labai lygis, kad jam pateiktas klausimas būtų išspręstas teigiamai,
yra susijęs su valstybės saugumu ir su tais pavojais valstybei, kurie realiai tuo metu egzistavo. Ir tarkim, aš neturėjau nieko prieš šitą. Tačiau yra ir kitas niuansas. Tai kiek reikia surinkti piliečių parašų tam, kad piliečių iniciatyva būtų organizuojamas referendumas. Čia mes šiandieną to visiškai nepalietėm, todėl kad daugumą atvejų kalbėjom apie iš valdančiųjų politinių jėgų išeinančiais pasiūlymais, kurie, nu, kaip čia pasakius, natūraliai priėmė Seimas tokį sprendimą ir tas referendumas yra. Bet man asmeniškai, kaip aktyviai dalyvavusi referendume, siekiant, kad įvyktų referendumas dėl žemės, tai pavadinkim, nepardavimo užsieniečiams, tai aišku, tie 300 tūkstančių parašų, jie yra neabejotinai perteklinis dalykas ir reiktų juos mažinti. Negalim nuleisti, pavyzdžiui, iki 50, tai tada nesustojamai. Bet jau reikia galvoti apie šito barjero mažinimą, jeigu mes siekiam demokratijos plėtros. Yra dar kitas niuansas susijęs su referendumais. Teko pasidomėti, aš nežinau kaip yra dabar, bet prieš kokių 15 metų aš domėjausi Danijoje, tai man ten apie referendumą paaiškino, kad ten yra galima steigti, palyginti nesunkiai, bet koks referendumas, išskyrus trys dalykai. Karo paskelbimą, nuosavybės konfiskavimo, nuosavybės santykių keitimo klausimus ir mokesčių klausimus. Va šitie trys dalykai pagal jų teisinę sistemą, jie išimti iš referendumų dalykų. O visus kitus dalykai, bet žmonės ten matyt, neteko girdėti apie jų referendumus, tai jiems tiesiog nereikia, jų demokratija funkcionuoja taip, kad pagrindiniai, nes problemos išsisprendžia. Dabar toliau, jeigu mes kalbam apie referendumus, tai aš prisijungiu prie gerbiamo Povilo analizės, jis čia ją taip detaliai išdėstė, kad praktiškai, ką aš norėjau sakyti, man beveik ir nelieka. Nusirašė. Ne, jis atėjo, atsinešė tos, viskas pasiruošęs. Gal atrodys, kad aš nusirašiau. Bet aš tai, ką noriu, kad visuose demokratiniuose procesuose piliečio arba dalyvaujančio sprendimų priėmimo valia gali būti išreikšta įvairiausiais būdais. Nu, pirmas yra balsuoti už pateiktą pasiūlymą. Antras variantas yra balsuoti prieš. Trečias variantas susilaikyti. Nu, čia kada vyksta balsavimai, man susilaika. Taip, kada gyvi balsai. Referendume tai reiškia sugalinimas biletėlio, tai yra susilaika nuo sprendimo priėmimo. Ir galiausia, taip pat neateimas balsuoti. Tais atvejais, kada referendumas reikalauja absoliutaus tam tikros skaičiaus. Tai štai, reiškia, kiekvienas iš šitų yra nesmerktina pozicija, nes tai yra politinio žmogaus nusiteikimo arba politinės jėgos, politinės valios išraiškos forma. Aš suprantu konservatorius, kurie ir jiem pritariu, tarp kitko, rekomendavo neimti Seimo narių mažinimo klausimų referendumo biletenio. Tarp kitko, aš irgi taip pat pasielgiau, nors aš ir be rekomendacijos būčiau taip pasielgęs. Nes tai būdas lengviau pasiekti man norimą rezultatą. Vienintelis buvo. Nebūtinai, aš galiu balsuoti prieš, bet... Bet tada sudarot, jeigu pasiekti 50%, ne. Taip. Bet kai kas gali turėti tokią. Nes vieno trečdalio už... Bet aš žinau, aš žinau šituos dalykus, todėl aš neėmiau biuletenį ir savo artimų žmonės taip pat paraginau. Ir dar vienas būdas pasiimti ir su savimi sinešti. Bet bus dalyvavimas. Tai nesvarbu, tai vis tiek tai reiškia, sąmoningas nedalyvavimas referendume yra politinės pozicijos pareiškimas. Ką Povilas ryškiai parodė. Nesąmoningas dalyvavimas reiškia, kad tau nėra neįdomu. Bet jis pagal referendumo sąlygą sumuojasi prie daugelio atveju prie to, kad nėra. Ir dar noriu atkreipti vieną dalyką, kas mūsų referendumo įstatymuose yra blogai. Nuo referendumo klausimo priklauso atsakymas. Pavyzdžiui, galima užduoti klausimą,
ar jūs už tai, kad būtų tęsiamas atominės elektrinės darbas? Ir kitas variantas, ar jūs už tai, kad būtų uždaryta atominė elektrinė? Nuo šito klausimo suformulavimo žymė dalim priklauso rezultatas. Dėl to aš prie to, ką kalbėjo Povilas apie manipuliacijas iš valdžios pusės rinkėjų, tai yra norimo tikslo pasiekti atžvilgiu, dar yra paties formulavimo manipuliacijos galimybė. Tai štai vat, toks būtų mano požiūris. Bet jeigu kas pakalbė, mano tą apibendrintai pasakytų, tai aš manau, kad laikas iš naujos rimtos diskusijos apie pilietinės visuomenės dalyvavimą priimant demokratinius sprendimus valstybei ir tam tikras korekcijas. Supratau. Dėl referendumų. Ja, čia tik dar vienas iš kaip ir blondininėjų temą. Kaip tada turėtum vertinti, kad 42% piliečių nedalyvavo prezidento rinkimų pirmam turi. Bet gerai, gerbiamas Vytautai, jūsų pastebėjimai. Aš čia, vat, tai ką pasakė, bet negalės radinskai, aš visiškai čia pritariu, tai jūs to mintim, tai kas turi mažinti, taip, per tai tos kartelės, kiek reikia, kad būtų priimtas tas sprendimas, nemanyčiau, kad reikėtų mažinti, bet iniciatyva šitas, kad vyktų tai referendumai, kad būtų iškeltas tas klausimas, turi būti tai kartelė mažesnė renkantiems, o to tokia renka. Čia, tai čia 100%. Dabar aš norėčiau kitą tokį aspektą kalbėti, kad kodėl pas mus, sakysim, netgi, o tai referendumai kažkaip vyksta taip pat irgi keistai, taip irgi. O šveicarai taip rinkti, mėgiai susitvarko per referendumus, jų daug sprendimų, taip ir visai labai protingų priima, kitkas tas viską, tai žmonės protingesnė, kokie ten. Bet aišku, jie ten gali lengviau įrengti tos referendus, vienas dalykas. Bet antras dalykas, čia milžiška va tą dalyką pasakyčiau, kad yra žiniasklaida. Ir kai yra kino rankose žiniasklaida, faktiškai taip įvyksta referendumas, rezultatas. Nu, kartais kažkokiam variacijom, bet nes yra manipuliacijos įkita. Žiūrėkite, jeigu informacija, jeigu būna sudėlingas, kad ir tos pačios, o jeigu taip atominės elektrinės klausimai. Aš tada stebėjau, aš patarpiko balsavau, kad dėl tos elektrinės statybos, o ne naujosios. Ir aš pakankamai tepenį, netgi stengiuosi pats susidaryti informaciją, kadangi dar pats esu tikslių mokslo atstovas. Labai dėl, aš net straipsnėjau nuo tokio pareigą, kiekvienam mažam portalė paleidau tada tuo metu. Lyginti visas tas energetikas, tos rūšis, tas yra sudarytas. Ir vis tik tis, žodžiu, čia aš jau tada atominė elektrinė, jeigu taip yra, faktiškai pagal saugiausia pasaulyje, kuria prasme. Pagal gigavatų, padauginkim iš metus, kiek tenka aukų va tam, pagal kokius ar anglis, ar dujas buvo naudotas. Ir jinai, bet tas yra mitas sudarytas, taip yra viena blogybė tos atlikų panaudojimas, kur padėti nesaugomas. Taip, tas pabrangino, bet tas yra dar. O daugiau, kaip Fukušimas buvo kintami ties istorijas, Fukušimoje, sakysim, buvo gana neblogai, galėjo tik stipresnė tas apsaugos sistemos. Tai net laikė tų žemės drebėjimų. Bet keturi žmonės tik tais žuvo. Ir ne vienas nuo radiacijų. Vienas širdies priepuolis ir kitas sudaromas vaizdas tas. Jeigu yra tinkamai saugoma. Bet kokia galinga energetika yra pavojinga. Tai elektrinės griūva. Tarp kitko pati žmogui taip tyliai užmušanti elektrinė yra, pavyzdžiui, tos dujų, kuriam dujomis. Šiaurės pusrutulyje yra sveikatos apsaugos tyrimai ir panašiai. Jeigu pervesti į kvadratą, kiek sutrumpėja žmogaus gyvenimas, po truputį du visų. Tai sudaro milijonai per metus. Nu, tas įtakos turi plaučiams, tai yra tos lygos, tos, kurios kyla kitas. Bet tas rentgenas, kaip sakant, arba spinduliavimas, žmogui toks yra visiškas. Ir sudaromas tas vaizdas. Tas. Aš tai gėlėjusiu, esu tikęs į Lietuvai reikėjo tęsti. Ir tada aš rinčiau, kad pavojų turime dėl Astravo, tada jeigu čia konkurencija. Konservatoriai patys pradėjo, staiga jie pasukinėjamas per referendumą ir ten agitacija daugiausiai dominavo vien pusė, kad ne, duodama. Realiai profesionalės analizės nebuvo jokios, žmonės įbauginti čia dar Černobylis ir panašiai. Ir rezultatą buvo galima planuoti, kad sustabyti. Konservatoriai tuo metu dėl referendumo skelbimo jie buvo lygtis prieš, kaip ir tada ir mažėjo į salę, arba savo lygtis vedėjo tas referendumas, kuriame jau likimas aiškus.
Arba jeigu darai, sakysim, referendumą, jeigu sakysim, tada turi būti pilna informacija. Tas žaidimas vat, padarytas galiausiai buvo. Turime Astravą, turime ant Nemuno, čia prie mano tėviškės, kiek kilometrų kitai paėmintus į Nemuno. Aš Lietuvos pinigus padaryti prastruktūrą. Ir mes turim visą raftą, tarp kronis bus mūsų, kaip sakant, jų rezervui kaupti tenai. Ir visi naudosis, visi prie Vilniaus, kai gritimą į kitur sudėliotą. O kai ten buvo, sugriuvo šitas visas pradėjo, kas yra iškelta idėja, bet čia, aš manau, kad čia toks ryškas niksnis, atrodo, konservatoriai labiausiai mylintis tėvynį, bet taip atrodo, kaip sudiriguota nu, spec tarnybų iš Maskvos. Visi veiksmai kaip jūs skaičiuojate, nu, bet smagu. Iš karto kaip buvo lengvai galima prognozuoti. Tada, kaip buvo bendras projektas su Lenkais, su Latvijais, kitais, truputį tysi, kad jie atsitraukė net. Žodžiu, visi, ką čia Lietuva daro. Tai buvo viskas daroma. Nu ir taip ir. Tai žinai, visgi, bet kai jeigu paimam ir kitą, sakysime, ne tik tas klausimas dėl sumažinimo, aš dabar neimu tą absurdišką, dėl prasmės, va taip sakyti, absurdišką šitas buvo, aišku, dėl mažinimo tų Seimo narių, lygis nėra svarbesnių darbų, to labiau, kad jeigu efektyviai dirbate Seimas, iš tikrųjų, tai turi yra ten nedirbančių, bet arba jie turi. Tai šito būdu nepagerės kokybė. Žmonės taigi išims 120 kokybiškesnių. 120 nekokybiškesnės. Nu, turbūt jokinga. Čia buvo tažai. Bet, kiek aš taip stebėjau, jį taip, analizė, kitas. Normalios yra sinonimų. Ką veikia Seimas, kokias užduotis, kokias apimtis. Nu, kad visien, jeigu šalis mažesnė ar didesnė, jeigu, pavyzdžiui, Jungtinės Amerikos valstijos, mes turim šiandien gerčiams, jeigu padaugim iš to dydžio, jeigu neproporcingai nuo dydžio tas priklauso, nuo darbų kiek. Valstybė yra panašus, turi statymų kiek jis eina, ar didelė ar maža. Tai tos analizės vien negu totaliai. Dėl pilietybės, čia kažkada diskusija buvo kilusi, bet ne prieš referendumą. Dabar taip, aiškios analizės nebuvo. Ir viskas yra, kaip stebės žinias, arba būna melo, bet kas įdomiausiai tai. Tuo labai pasižymė valstybinė žiniasklaida, o ta manipuliacija, o tai yra valdžios resursai naudojami. Kaip padaryti referendumą, kitas ir kam. Arba patys, va, kaip sakant, tokie spekuliatyvus referendumai, kaip nuvažyti. Aš manau, kad faktiškai ir netgi, va, jeigu pažymės, manau, kad visą valdžią galės, sakysim, turėdama savo rankose žiniasklaidą, tai valdžiška yra, totaliai kitas neįeina, aš pats žinau tą situaciją, esu dalyvavęs, paskui nebedalyvau. Taip sakant, kur aš esu kokiuose juodose sąrašuose, anksčiau esu dažnai buvęs. Ir daug žmonių, sakysim, kurie iš mano nekviečia. Tai menkystos, kai kalba apie profesionalą. Jie visi pavadinami, o ekspertai atvyko, būt juokinga, aš žinau, ko jie verti. Nekalba. Visai, kad jie suformuoja tą, ką kalba, ką reikia. Ir tą mes turim šitą tokią žinias. Dėje, tai turėjom faktiškai tas labiausiai išsivysti ir šitos prezidentus. Dabartinės per 10 metų. Nu, labiausiai, kvartė, tai galėčiau įvartyti, bet čia nėra reikalsų. Žiniasklaida, tai žmonių informatumas, pavyzdžiui, kitas, Šveicarijoje, kaip buvo balsavimas. Kaip buvo balsavimas tai, ką mes įsivaizduojame komunizmą, referendumas. Aš žodžiu, kaip ten nedirbti žmogui, kad gali turėti, ar skirti, kad tos... Dėl garantuotų pajamų, tai? Jo, garantuotos pajamos, ar tu dirbi ir nedirbi. Ten buvo nemaža suma, galima nedirbti visiškai. Virš 2000 eurų. Ar kokiam, ar buvo ten tikrai nemažas. Ir žmonės atsisakė, aš žodžiu, taip irgi. Ir vien aš įvairiais ir įsivaizduoju su medimis, ir kai kiti įsivaizduoju, visiems kažkas turės dirbti. Nes, bet jie skaito, kad ta maža dalis dirbanti gali patenkti visų poreikius. Bet kiti gal, kaip čia, kad žmogus visiems turi. Dėl valstybės egzistencijos, kiti, kad žmogui reikia tą daryti, bet jie tą suvokia. Ar tokį supratimą, jeigu pas mus pareisime. Na, mes gal ten 90%, 95% už iš karto. Ir lamėtų šitas referendumas, kaip to žinu. Beveik garantuotai. Bet tą mes turim per 30 metų tokia visuomis svarbu. Jinai visą laiką mulkinam, aš galiu pasakyti. Ir faktiškai tam ypatingai tarnauja dabar paskutiniu metu valstybinės žiniasklaidos, ypač televizija. Aš taip tiesiog stebiu tenai, būna nutilėjimai, pakreipimai, totaliai. Ir tada taip pat ir privati tą žiniasklaidą. Privati žiniasklaidą kartais dėl savo sumetimų, bet kartais, aš žinau, tokių pavyzdžius, tokių galingas spaudimas iš prezidentūros. Kad jie turėjo taip pat visą nekitaip, tai buvo nurodymai jiems. Kaip kiekvieną savaitę, tokie įvykiai kaip nušviečiami. Tai tokioj situacijai, kol mes turim neinformuotą visuomenę, aš nežinau, ten referendumas yra kraupus dalykas. Tiesa, aš taip skaičiau.
Girmas Artūrį, bet pratysant temą, nu, ten, sakykime, stojimas Europos Sąjungą tikrai tai buvo neįlinis įvykis, ir, nes tai daug nulėmės valstybės ateitį, ir ten tuo metu kažkaip tai ir partijų susitarimai, ir tie, kurie ėjo į dalyvo Seimo rinkimus, jie bet kokiu atveju visi deklaravo Europos Sąjungos stojimą, tai tikrai ten, ir kažkur atsimenu, tada Volatkos net pasakyti, aišku, žodžius, kad pirmą kartą, jeigu būtų pažeidimas, aš nerašyčiau. Man atrodo, kad taip iš atminties, kad ten kažkas taip pažeidinėjo įstatymus ten per tą referendumą, tai atsimenu, skambėjo taip viešoje atveju pasakymas tada tėvų, bet sakykime. Bet iš tikrųjų, ta, ką gerbiamas Vytautas kalbėjo, tai žiūrėkit, aš tas paskutinę savaitę žiūrėjau, vėl tą pačią valstybinę televiziją, keliuos anksti, labas rytas, tie rolikai sukas, anksčiau žiūrėdavo apie pačio žmoną, kada ten nuteisko Seimo komisija, kurios niekas nekvietė, paskui jis aiškinavom nei šitą, bet pastovai buvo formuojama nuomonė, koks tas skardžius blogas. Tai aš dabar mačiau, pavyzdžiui, prieš referendumą Jurgis Didžiulis, Erika Jennings plaukė su valtėm aplink Trakų pilį, angliškai dainuoja. Tada seka siužetas apie tai, kaip vienu žodžiu gerai Čikagą įsikūrė lietuviai. Nu, nori, nenori, tautytas. Tada vėl neemigrantai. Visur, nu, matai, kad šitoks informacijos kiekis mes tas, va, būtent formuojant nuomonę ir būtent to, ką reikia valdžiai. Vat apie tą, ką Vytautas minėjo ir šitas iš tikrųjų nepaneigsi. Aš nežinau, čia Gebelsas turėtų iš ko dar pasimokyti, kiek įpranoko mūsų valstybinė televizija, kur jeigu tu padaryta sauka, tai čia vat, ir vat, sakykime, jų vat, pačio matymai dalyvavimas va šitoj rinkiminiai. Vat. Kovoj, nors jie ten deklaruoja. Mūsų laikraštis net pajuokavo, kad duokit štai Budrytė, kaip ten pavardėtų būtiniai, tai jinai ir tiek paima ir šiandien, kad esu ten prezidentą, mums viskas aišku bus, tai jisai. Na jo, čia apie tuos įtakos ten darytojus, influencerius, tai turbūt galima būtų daug kalbėti ir dabar vieni elektroniniai erdvėjai, kiti, nes per prasinės žiniasklaidos priemonės, per, ypač per televiziją, kuri yra pakankamai veiksminga. Ir kad nacionalinis transliuotojas užima tendencingą poziciją, tai yra blogai. Kalbant apie vykusį referendumą stojimą Europos Sąjungą, aš norėčiau porą žodžių pasakyti, išgirdęs kolegų nuomonę, kad vis dėlto tikslas buvo ten ateiti, dėl to buvo davomos referendumui skirtos dvi dienos. Papuolė, kai tik bulvesodis labai gražus, gegužės vidurys apie stojimą Europos Sąjungą. Ir štai, kad iniciatyvomis prisidėjo prie ateimo, ne balsavimo, agitavimo už ar prieš, bet prie vienodas eteris buvo ten suteiktas visiems, kaip aš pamenu, kai kas išnaudojo, kaip Petras Auštrevičius užimdamas pareigas, išnaudojo savo politiniam žinomumui ten didinti tas skirtas lėšas ir taip toliau. Tai prisimenant tą referendumą, bet kaip viskas vyksta, kai viskas vyksta pasaulyje ir labat pirmųjų menamų referendumų, kurie berods buvo Šveicarijoje ar ne Berne, tik tais pagalbių mokestis, kai buvo įvedamas, buvo tariamasi, tai čia 15 amžiaus vidurys. Šveicarija garsėja savo referendumais, ten buvo vadinamų tų žemių, kantonų referendumai ir ten pasakiški skaičiai, ten buvo ten šimtais vykdavo ten referendumai, buvo tariamasi. Dabar kai kur vyksta kai kuriuose valstybėse savivaldybės, savivaldybėse ten lygmenį nuleisti tie referendumai ir tai yra gerai, tai yra teisė ne tik per deleguotą valdžią, bet ir tiesiogiai pasitarti, kaip, na, sakykime, toliau vieną ar kitą klausimą spręsti su visa tauta. Tačiau manipuliacija ir pati, na, sakykime, labiausiai buvo išreikšta turbūt diktatoriškų režimų manipuliacija. Tai yra būtent 1930-40 metais, kada totalitariniai ten režimai buvo Ispanijoje, prie Franko, Vokietijoje, nacijai, valdžioje buvo įvairiausių referendumų, kaip plėsti teritoriją, kaip prisijungti gretimas žemės, kaip, sakykime, kurti karinės pajėgas, kaip įtvirtinti diktatūrą, pavyzdžiui, Franko atveju. Na, sakykime, buvo paprikuojami tie referendumai, net buvo tiesiog atsakymai tuose biuleteniuose, reikėdavo tik įmesti tą biuletenį, sakykime, į urną.
Na ir toliau ta manipuliacija be abejo tęsis ir paskutiniai, vat jau kolegų minėti referendumai čia Lietuvoje vykę, tai yra būtent kaip bandoma spręsti kitus klausimus, bandant sutelkti piliečius, kad jie ateitų, tai dėl, tarkim, galbūt dėl pilietybės, aš griežtai nepasakyčiau, bet pavyzdžiui, dėl Seimo narių skaičiaus, tai grynai populistinis referendumas, tai yra, na, sakykime, nesprendžia vis nei ekonominių, nei kitų klausimų, nei ten, to, mes jau tada užprogramuojame, kad tauta turėtų būti mažėjanti, ta prasme rinkėjų ten skaičius turėtų būti mažinamas, o rinkėjų skaičius vis tiek yra 2,5 apytiksliai milijono, 2,6 milijono rinkėjų skaičius, maždaug per visą nepriklausomybės laikotarpį egzistuoja toks. Na, jeigu kalbant, žvelgiant atgal ir retrospektyviai į tą pasaulinę tą tendenciją, tai be abejo surinkimų teisės suteikimų, tai čia buvo po pirmo pasaulinio karo, kada moteris įgavo rinkimų teisę, tai yra ta referendumų plėtra ir svarba prasidėjo. Yra tokių įdomesnių tokių referendumų, kaip kad Jungtinių Amerikos valstijose, dėl sauso įstatymų, na, vykia ten referendumai. Ir panašus, bet dažniausiai referendumai vyksta pastarieji dėl dalyvavimo ar nedalyvavimo organizacijose. Tai su Europos Sąjungos plėtra, ta pati Didžioji Britanija, berods įstojo 1975 metais, vis referendumas vyko, o jau kaip matėme visai neseniai vyko išstojimo Brexitas. Vėlgi ta pati manipuliacija, kaip suformuojamas klausimas ir kaip įtakos turėtojai, na, sakykime, paveikia rinkėjų nuomonę. Tai tas pats, kas sprendimą, tarkim, virsta priimti turgavietį, užlipus ant bačkos ir, sakykime, aiškiai užprogramuojant klausimą, na, sakykime, su norimu atsakymu. Tai štai, vėlgi nuo to klausimo suformulavimas, na, aišku, dar kiti referendumai buvo dar kada kolonijinė sistema ta žlugo ir būtent Afrikos valstybės priminėjo savo konstitucijas, bet daugiau tais referendumais nelabai naudojamas. Na, NATO plėtra taip pat, jungtinių tautų organizacijos plėtra taip pat daugelis valstybių skelbė referendumus. Tai referendumai, tai yra vėlgi diskutuosiu demokratijos išraiška demokratinėse valstybėse. Turtasi ten valstybėse, tai panaudojami manipuliacijai. Tai mes dabar atsakykime savo, ar Lietuva, kurio keliu eina, ar demokratinėse valstybėse nuėjo referendumus tam dalykui, ar, sakykime, bandoma primesti politinę valią, sakykime, ir tada prisidengti ją, nes kai kurios ten valstybės, ypač Azijos ten valstybės, kada prezidentų kadencijos buvo pratesiamos ir taip toliau, tai vėlgi buvo tam tikra manipuliacija pastarųjų metų, kada matėme, kada, na, sakykime, ten vos ne tik gyvos galvos ir tą prasme ir sprendimai priimami, prisidengiant tautos valia, kad tauta prašo. Gerai, dėkui, jūs tik tai būtų su Povilu Veryga nesavalokit sauso įstatymą referendumą. Ne, aš tokių iš geresnių, nes Amerikos valstybėse vykusių referendumų. Gerai, gerbėjau Povilu ir dabar išklausęs irgi, kolegų dar kažkai ten pastebėjimai mūsų. Kaip turėtų būti? Iš tikrųjų yra taip. Grįžtant prie to klausimo būtent amžino, kaip turėtų būti vat, Lietuvoje, kada matom, kas daros, kas dabar va šiuo momentu. Ir į kurią pusę reikėtų lenkti mūsų, sakykime. Čia, nes čia kiek teko išklausyti, tiek visi susivedam prie to, kad referendumo kortelė per aukštai. Tie, kurie formuoja nuomonę, ir žiniasklaidos problema čia yra labai didelė. Tai vat kokie būtų pačio pastebėjimai šitai? Dėl referendumo kortelio, sakykime, aš tikrai manau, kad jinai yra pakankamai gerai. Nes jeigu mes kalbame apie suverenitetą, jeigu mes kalbame apie demokratinę atvarką, jeigu mes kalbame apie teritorinį vientisumą, jeigu mes kalbame apie valstybinę kalbą, jeigu mes kalbame apie piliečius, tai iš tikrųjų yra pakankamas saugiklis įdėtas, kad neleisti būtent nei vidiniam, nei išoriniam jėgom manipuliuoti. Mes turime tą karčią istorinę patirtį. Neleis negalėt, atsiprašau, tik tai padaryti manipuliacijos rezultatą sunkiau pasiekti. Sunkiau, taip, gerai. Nes mes turime tą istorinę patirtį. 1940 metais mes neva savanoriškai įstojame Sovietų Sąjungą. Ir
Tiems straipsnės, ta nuostata, kuri yra mažesnė, užtenka, kad ateitų 50,1 ir ten balsuotų, sakykime, daugiau negu pusė. Tai dėl šito. Bet aš sutinku, kad dėl pilietinės iniciatyvos inicijuoti referendumą iš tikrųjų yra nonsensas. Ar privalomas referendumas, ar patariamasis referendumas, reikia surinkti tą patį skaičių – 300 tūkstančių. Nors privalomo referendumo poveikis yra visai kitoks negu patariamo. Patariamo tai gali kaip ir, nu, ta prasme, išreikšta tautos valia, bet jinai netampa, sakykime, privaloma nuomonė įstatymų leidėjai. Ir aš esu siūlęs būtent vis dėlto nustatyti, kad patariamajam referendumui nereikalauti 300 tūkstančių parašų, kad nuo 150 tūkstančių. Tai keista, kad net ir dabartinė politinė dauguma iš principo ignoravo šitą pasiūlymą ir nesuformavo kažką tai aiškesnio, kad įgalinti žmonės vis dėlto kurti savo valstybę. Nes referendumai kaip tokie yra, kaip ir minėjo, yra galimybė išraišką teisintą konstituciją tautai kurti savo valstybę. Ir mes dabar matome tai, kad kiek tauta netiki savo tomis galimybėmis, tiek jinai save atskiria nuo valstybės. Ir tas aktyvumo mažėjimas, jisai tą ir parodo. Ar yra normalu, kad savivaldos rinkimuose, kur atrodo, ta valdžia yra arčiausiai žmogaus, ten nesurenka 50% aktyvumo rinkėjų. Mes skaitome tai, kad yra labai didelis rinkėjų skaičius, kai jau dabar paskutinis 57% dalyvių. Nu, bet mes turėkime minį, kad ta dalis 43%, tai yra milžiniškas skaičius Lietuvos Respublikos piliečių, bet jie vis dėlto nutarė visiškai nedalyvau. Jie reiškia, yra nusivylę tą valstybę. Jeigu mes kalbame apie išėjus, kur dabar labai ploja katučių, žiūrėkite, kiek užsiregistravo, kaip niekada rekordinis skaičius, kažkur tai 52-56 tūkstančių. Bet surinkimų teisė gyvena ten virš 400 tūkstančių. Iš tų užsiregistravusių, kurie dabar buvo dėl daugybinės pilietybės, tai iš jų atėjo 2/3 prie urnų. 2/3. Ir tai jie atėjo, jie suprato, kad valdžia nėra pasiruošusi priimti tos skaičiaus. Nes kadangi pati valdžia juos yra sukišusi į vieną apygardą Vilniaus ir negana to, kad reiškia tos balsavimo vietos, jos taip padarytos, kad nu, tikrai ten neteitų tas Lietuvos Respublikos pilietis gyvenantis užsienį. Tai, tai šio atveju yra tai, kad nereikia ir ta vat, sisteminga, sakykime, sistemingas politinės valdžios požiūris į piliečius, kad jie atsit, jeigu jie Seimo rinkimuose balsuoja dėl partijų sąrašų ar partijos kare, jis yra sąmoningas pilietis. Bet neduok dėvę, jisai paims į rankas tas pilietis, sakykime, referendumo biuletenį, kurį inicijuoja patys piliečiai. Jis iš karto, jeigu tas referendumas nėra palaimintas politinės valdžios, tai iš karto jis įdaro nesąmoningą veiksmą. Reiškia, tas pats žmogus, jisai tą pačią dieną gali už vieną kartą braukti už partiją, jisai sąmoningas pilietis, o paima, reiškia, jau referendumo biuletenį, kurį inicijuoja piliečiai ir pritarė tam referendumui, jis iš karto tampa nesąmoningas pilietis. Aš supratau, gerbiamas Audrius, jūsų kažkiek tai vaistai vat, nuo šitos situacijos, kad čia reikėtų išsisatumti. Nu, vaistai tai labai paprasti. Demokratija funkcionuoja tada, kada visais vienodais atvejais taikomos vienodos taisyklės. Ir dabar čia iš mūsų diskusijos šiandien išryškėjo, nu, buvo pasakyta atkreipta dėmesį, kad iš tikrųjų valdžia turi didelės manipuliacijos galimybės. Ir sakykime, koks yra požiūris, kad kai kuriem referendumam yra nustatoma kelios iš ankstinės balsavimo dienos, taip? O kitam viena. Kai kuriems referendumams viena diena, kaip minėjau, o kitiem yra 2 dienos balsavimui jau prie urnų. Penkios, kur?
Dabar 5 su mūsų. Ne, ne, ne. Tai reiškia, aš turiu mintį, kad 2 dienos balsavimui prie urnos. Kitaip sakant, aš turiu Europos Sąjungos stojimo referendumą. Aš suprantu Artūrą Skardžių, kuris buvo atsakingas už to referendumo sėkmę, bet iš kitos pusės sutikint su manim, kad toksai jo akimis žiūrint labai kilnus tikslas, kad ateitų, čia aš cituoju, užsirašiau, tai yra dirbtinis ateimo didinimas, o dirbtinis ateimo didinimas yra manipulacija. Kad jinai dengiama, kad šventų tikslų, kad ten, kad... Tai yra vis tiek manipulacija. Ir priedo teisinė manipulacija, ne propagandinė. O kada žemės referendumas, mano nuomonė, vienas iš pačių svarbiausių ir galbūt netgi 3 pagal svarbumą Lietuvos istorijoje, jau dabartinės Lietuvos Respublikos istorijoje, jisai buvo visokiausiais būdais slopinimas, jam buvo visokiausiais iš valdžios pusės trukdymai. Ir jūs prisiminkit, kaip galų gale, kaip per Marytės plauką iš viso jis buvo leistas. Tai štai reiškia šiuo atveju, iš tikrųjų reiktų, galbūt taip mano receptas, vis tik tai paimti, sudaryti visuomenėje kažkokią autoritetingų žmonių grupę atstovaujančią įvairias politinės jėgas ir įvairius visuomenės sluoksnius tam, kad būtų paruoštas kažkoks sprendimas, kuris būtų pateiktas visuomeniai dėl referendumo. Nes referendumas, kaip ir teisingai šiandien matyti bus laikraštyje tas pasakyta, jis gali turėti demokratijos plėtros instrumento pobūdį ir gali būti atvirkščiai demokratijos žlugdymo instrumento pobūdį. Tai vat, aš manau, kad šiuo metu Lietuvoje situacija tokia, kad jis vis tik tai referendumas yra arčiau demokratijos plėtros ir turėtų galbūt būti ir plačiau taikomas ir atsakingiau taikomas. Bet iš tikrųjų reikia numatyti ir didelius pavojus. Ir mes Vytautai, jūsų verdiktas apie šitą savo 110. Aš priešinu tokį siauresnį atvejį, kaip aš kalbama apie patarimą referendumą. Aš visiškai jo prasmės nesuprantu, kad pinigai išmėdėjome tariamiesiams. Lygiai taip pat, jeigu politikas galima padaryti visuomenės apklausą ir gautume tą patį rezultatą. Jisai neįpareigoja, nuomonė žinoma. Aišku, tai bet tai tada būtų teisingai, jeigu ta apklausa nemanipuliuojama. Vėl grįžtame prie to žinką, o tas ištisai daroma irgi. Vėl kažkas pakreipia. Taigi mes bėdos turime, jeigu dabar žinome, kad kada referendumas normaliai veiktų, jeigu turėtume demokratinį visuomenę, mes jas dabar tokias neturime, mes turime procedūras, kurie veikia kažkokias politikoriškumo taisyklės. Galima, kaip sakant, čia pakalbėti apie tą kultūrinį arba liberalų į tą marksizmą, kad čia laimėjo ir kaip tas manipuliacijos vis atsėjo. Tai nėra demokratija, jeigu taip pasižiūrėti. Nes demokratija vis tik nesibūtų pažiūrėti. Vėl nenorėjo jos anksčiau senesnėjai, bet buvo iškilus protė, bet tai negalėjo padaryti. O reikia pasižyninčio to visko tikros darybės. Jeigu jis turi drąsus, jie turėti saitą, tada apribuot savo egoizmą, tada jis laisvas. Ir nebijo reikšti už šitas. Ir, aišku, išmintis, kas tiesiog žinomas, jau turi valdyti, tokį žmogaus veikia. Jeigu visuomenė yra durninama visą laiką, jinos nepakyla tas lygis, jeigu bet kuris nuomonė pareikšta, burbulas atsiekti, mes sakome, yra vertingo, nevertingas, nevertingas, aišku, mums reikia tą vadą vaizdą sudaryti. Čia yra taip, jeigu visuomenė veikia, tai yra žmonės atiek kultūringi, tas turi drąsos, arba to saiko pripažinti, kai jis tos nuomonės nežino šitą situaciją, tai jis nuomonės nekiša. Jis pats turi savo kontrolę. Ar turim tokią visuomenę? Neturim. Ir dar negirdim. Mes atvirkščiai skatiname idiotizmą, kaip sakant, visais atžvilgiais. Visi turi teisės, visi vienodi. O ne vienodi. Vėliau tai va, kai ta demokratija tiesiog neveikia, tai jeigu žmogus, sakysim, savo ūkinės problemas keldavo aikštėje, tai nusakė valstybei, tai jis nebuvo neįleidimas pilietis, jis nepilietis. Jis turi ateiti valstybės reikalai čia svarstyti. Tiesiog, tik skaityti, kaip kokia tiesiog nevaldymo demokratija, tai tiesiog nevaldymo įrankis. Tai čia aukščiausia paprašė su už. Bet pirma, turim kad lygiai tvarkyti taip, referendumai gali ir padėti, kaip aš jau. Bet vien jisai kitas kūrimas, jeigu valdžio manipuliuos kitas. Bet grįžtume vėl prie pačios demokratijos, prie visuomenės, prie žmogaus balsuojančio. Nu, tai Šveicarija, kaip šiandien pavyzdžiai, jie patrigiai Lietuvą, kaip ten balsuojama. Visi kas ten irgi istorija senesnė ir demokratija toliau taip ėjo, vystėsi jų. Žmonės, taip sakant,
jaučiantį savo vertę. Tik tai tokie žmonės gali, sakysim, nuspręsti, nu, racionaliai, teisingai, jau kaip sakai. O jeigu ten populizmas žaidžia, jeigu tas populizmas tiesa ne ta prasme, kaip mūsų vadė dabar vartoja, bet tiesiog apgauja, galvo. Tada nieko nebus. Bet kada tas įvyks, sakysim, va čia, referendumas taip, jisai skatina demokratiją, prisideda prie šitų žmogaus jau, bet tas pats įvykis, kaip sakė, nuvažiuoti priešingą pusę, mažinti, jeigu mane politiviai einu. Ir mes grįžtame apie pačių švietimo, visuomenė, kitas, ir kažkaip turi, žinom, visuomenė bręsti, kitkas švietimas, ir faktiškai tas dorinis ugdymas mokyklose, kuris visiškai dabar išvestas, ten nėra. To dalyko. Jeigu taip realiai paėmus, nes vaikas yra aukščiau viskas, autoritetų neturi, mokyti autoritetų užmuštas, čia jau sugriovėm. Tai mes kokį visuomenį auginam. Ne demokratinį visuomenį, bet būsimai totalitarinį, kurią mes galėsim, kurią nu, diktatoriai galės lengvai manipuliuoti. Ką dabar bando daryti? Plius visų žmogus, užuomas bus jau yra. Čia jūsų klausydant, kilo tokie gerbimas Vytautui pastebėjimas, kad išėjtų, kad sovietinė visuomenė su savo švietimo sistema vat, sukūrė tokius piliečius, kurie sąjūdį padarė iš nepriklausomą valstybę, o mes kažkaip patys turėdami rankose į kitą pusę. Bet dar mačiau, povils kažką ir Artūras nori. Tai būtų aukščiausias manipuliavimo pavyzdys pastarųjų metų, tai yra beje Brexitas, kada skatinami siūlų politinių interesų, politikai pasitelkdami manipuliavimo priemonės, tai yra, kurios be galo dabar ištobulėjusios ir, sakykime, leidžia paveikti rinkėjų nuotaikas ir jų sprendimą, na, įvykdė savo Brexitą, įsivarė savo į kampą ir nežino išėjimo. Tai, kad pasiduodama, kad šis instrumentas, demokratijos instrumentas, referendumo, ar jisai būtų nacionaliniu mastu, valstybės mastu taikomas, ar lokaliai municipaliniu mastu, savivaldybių mastu, tai yra puikus instrumentas. Tačiau manipuliuojant, kad atsakymas yra taip arba ne, referendume galima pasiekti, sakykime, norimų politikų, kurie ir manipuliuoja to rezultato. Tai akivaizdžiai, kaip galima manipuliuoti, pademonstravo Ukrainos prezidento rinkimai, kai galima rezultatą pasiekti, na, pasitelkus naujausias poveikio priemonės, tai yra be abejo, apie kurias kalbėjo ir sovietų ideologai, 19 amžiaus pradžioj, tai yra kina. Bet aš repliką, nei su vienu, pavyzdžiui, nesutinku. Brexitas gilesnės yra tos priežastys dėl to žmogaus teisės, kaip jis buvo ten akitkas, kaip jie turi savo teisinį sistemą. Nuolat jie buvo atgrįjanomi į ten visą seriją. Antras dalykas, buvo Prancūzijos svajonė iškrapštyti, nes jinai amžinas priešas. Yra kitas. Tik De Gaulis kelis kartus sugatavo, jie norėjo anksčiau neįsileidę. Čia senas karas tęsis. Čia yra ne visai. Jau mūsų laikas, gerai, dar pomerlyšės. Aš labai trumpai. Šiaip referendumas yra ne vien tik tautos valios išraiška, bet ir yra valdžios pasitikėjimo išraiška savo piliečiai. Ir kiek ta išraiška to pasitikėjimo bus nuoširdesnė, tuo tautos valios išraiška bus natūralesnė ir tikresnė. Bet kiek valdžia pas mus reiškia, ta prasme, manis, kad jinai visą laiką yra protingesnė už tuos žmonės, kurie jos išrinko, tiek mes, reiškia, visada turėsime jų inicijuojamus referendumus, kurie bus nukreipti ne į piliečių valios sustiprinimą, bet į savo politinės galios, kaip pasakyti, įtvirtinimą. Gerai, tai dėkui visiems, dėkui už išsakytas mintis, kad radot laiko ir tikrai atspausdintas bus viskas. Sekantis referendumas.